Labas rytas visiems. Šiandien yra penktadienis ir aš filmuoju mokyklos vlogą. Jolantas sakė, kad einam 52, dabar 54, arba 5, jos dar nėra. Buvo lietuvių, aš čia neužmigau, nes mes gal 1000 metų vieną ir tą patį rašinio planą analizuojam ir tipo šiandien turėjom rašyti kažką ten įžangą. Ja, dabar bus biologija. Aš baigiu panas kanalą. Dabar bus biologija. Vėl užmigsiu. Tikriausiai. Ja. Nebuvo biologijos mokytojas, buvo praktikantė. Visą pamoką prasidėjom TikTok'e. Ir dabar Čia vlogą tiesa? Jo. Dabar istorija turėtų būti. Baigėsi istorija. Žiūrėk, kokia juoda. Kur man žiūrėt? Taigi ten su juodom lūpom buvo. Nemačiau. Ir aš per istoriją sugalvojau, kad aš noriu kažko žiūrį saldaus. Ir keksiukus arba sausainius, bet jie visi bus šokoladiniai. Užlipau ko tik namo. Žiūrį pavargau, žiūrį noriu miego. Bet reikia nueiti į parduotuvę. Jėzau, vėl kažkas langą atidarė, Dieve mano, kaip aš nemėgstu. Man namuose kambarį ypač ir taip šalta. Aš jau tą naktį šalu ten su kojinėm, su ilgiausiam pižamom ir viską. O čia man ateina ir atsidaro ryte. Ir tada kambarys atšala. Ir man dar šalčiau būna. Aš būnu jau per naktį susišildžius tą kambarį. Nu, žodžiu. Gerai, einu. Nuėjau į parduotuvę. Ir pagalvojau, kad aš tingiu kepti. Dabar aš noriu kepti, nes aš noriu kažko saldaus, bet aš tingiu kepti, nes ilgai laiko užtruks. Aš labai nežinau, ką gamintis, nes yra maisto ir aš nežinau, noriu visko. Davai aš darausiu tortiliją. Jo, darysiu tortiliją. Okay, so, naujienų jokių neturiu. Aš net neatsimenu, ką paskutinį kartą filmavau. Neatsimenu. Žodžiu, iš pradžių iškepsiu vištieną. Obviously, nes jos žalios nevalgysim. Aš dabar pagalvojau, kad ryt įkeliu šitą video ir tada sekmadienį aš vėl filmuoju video. Ir tada pirmadienį įkeliu video. Ir tada antradienį įkeliu video, tada trečiadienį, ketvirtadienį, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį ir tada taip iki gruodžio 26. Reikia susitvarkyti kambarį, ypač makiažą susitvarkyti. Ir aš noriu nusiimti nagus, nes aš antradienį darausi naujus nagus. Ir aš negaliu nueiti pas meistrę su tokia ranka. Nu, tipo, aš jums nerodysiu, nes iš arti, nes yra tai baisu. Bet čia gelis yra tiesiog per pusę nago nusilupęs. Ir aš negaliu pas nagų meistrę nueiti su tokiais nagais, man gėda. Pavalgiau ir biškį apsitvarkau kambarį, bet pagalvojau, kad šiandien taip lengvai apsitvarkysiu, kad tiesiog į akis viskas nelįstų, o sekmadienį, kadangi filmuosiu video, susitvarkysiu tokį deep cleaningą, padarysiu kambario ir bus normaliai viskas.
Tai biškai čia apsitvarkau ir eisiu nagus nusiminėti, nes man realiai yra baisu žiūrėti. Tik dar noriu pasidaryti arba kakavos, arba kapučino. Ir nežinau, ko aš labiau noriu. Kakavas ar kapučino. Gal aš iš vis noriu juodos kavos. Ne, aš noriu kapučino. Jo, pasidarysiu kapučino. Žodžiu, pasiūliau tėvam vakare varyti į miestą. Tai gal varysim į miestą. Tai iki vakaro noriu viską pasidaryti. Šiaip visai dar norėčiau nueiti į dušą. Kadangi lauke nelyja ir šiandien neturėtų lyt, tai labai gerai būtų. Nes aš tada ir galvą išsiplaučiau. Ir jo. Iš pradžių galvojau, kad darysiuos pati kalėdinius nagus, bet po to radau meistrę, kuri man labai patogiai dirba po treniruotės, panašiai, netoli, trafikų salės, ir aš galvoju, why not, kodėl neužsirašyti. Bet aš pasidarysiu auksinį prancūzą ir ant šito piršto bus toksai kaip ir šitas kaspinėlis, mano pieštas auksiniai. Arba raudonai, dar nesugalvojau pilnai. Ir po to grįžusi namo ant šito arba vidurinio piršto užsiklijuosiu nagų lipduką tokį kalėdinį, galėsiu jums parodyti, jie tokie mėly. Ir aš juos nusipirkau praeitais metais, tikėdamasi, kad aš pasidarysiu tos kalėdinius nagus ir užsiklijuosiu tos lipdukus, bet taip neįvyko. Dėja, tai jie dar yra ir aš žiauriai noriu juos panaudoti, nes jie žiauriai cute. Va, taigi žiauriai cute, pažiūrėkit, pavyzdžiui, šitai, vat. Jo, čia kokie mėly. Čia dar irgi yra tokių visokiausių, bet man jie netokie mėly. Šitai šiaip visai mėly, arba šitos snaigės įvairios. Bet, na, čia jau kažkas ant viršus užbėgia. Tada, pavyzdžiui, šitas, pažiūrėkit, koks mielas. Arba va šitai, va. Jo, tu. Aš jaučiuosi apdulkėjus. Nusiėmiau nagus. Ir dabar tiesiog užsidėsiu gelį ant viršaus ir... Nu jo, tiesiog jos sustiprins ir viskas. Žodžiu, užsidėjau tiesiog gelį paprastą. Formas nesitvarkiau. Bet jo, aš einu į dušą išsiskalbti šitą jo valynę ir susiruošti. Išėjau iš dušo, išsitiesinau plaukus. Man kažkodėl labai pradėjo patikti tiesus plaukai. Nes mano jie nėra tokie labai tiesus, jie tokie lengvai banguoti. Ir jo, man tiesiog labai pradėjo patikti tiesus plaukai, nes jie labai ilgi atrodo, jaučiu, dėl to man jie patinka. Nu, bet žodžiu. Dabar eisiu laivą daryti, nes noriu susiruošti ir pagalvojau, kodėlgi nepadarius laivą kartu. Nes pas mane visą laiką laivai būna tada, kada aš kažkur ruošiuosi arba tiesiog dažausi. Tai pagalvojau, šitas bus lygiai toks pats. Tai vat. Žodžiu, grįšiu pas jūs, kai galbūt važiuosiu į miestą. Susirašiau. Ir jau keistai jaučiuosi, nes labai seniai dariausi tokį eyelinerį. Tai. Bet jau. Save me from tears, I'll give it to someone special. Pasivaikščiom ir dabar važiuojam namačiu. Okay, guys, aš einu susirašti lovai, paskaitysiu knygą ir eisiu miegot. So,
Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksime kitame video. Ir jo. Čiau, braškės.